kokybiškai svarbu. Tomas Dimša pats žaidžia pats. Lukašovo atmestas kamuolys. Šis meta iš toli. Ir 3 taškai lygo. 84-84. Puikus krepšinio antradienis ir minutės pertraukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Ir Nevėžio. Svarbiausia, dabar jau ši ataka svarbiausia šiose rungtynėse. Mauro Veliačičius, 3 taškai ir Nevėžis priekyje. 91-90. Kokios permainingos rungtynės, kaip viskas pergalingai. Galbūt dabar tai pavyks padaryti. Mauro Veliačičius po krepšio aplenkė Eigirdą Žukauską. Taškai krepšyje 4:40 lieka. Šeškus nebeturi minutės per traukėlių. Justas Inisa meta iš 3 taškų zonos paskutinė sekundė ir tai galėjo būti. Tai galėjo būti kažkas fantastiško, bet metimas skrieja pro šalį. 103, 102, nepaprastos.